Tai pradžiai pristatysiu viešosios įstaigos Ekagros veiklą. Tai pagrindinė veiklos sritis yra ekologinės gamybos sertifikavimas ir kontrolė Lietuvoje. Tikriausiai dauguma žinot, kad Ekagros yra vienintelė kontrolės institucija Lietuvoje, kurią Lietuvos Respublikos vyriausybė paskyrė atlikti oficialią kontrolę ekologinės gamybos srityje. Taip pat gal kai kam gali būti naujiena, nes kartais girdim iš ūkininkų, sako, jūs ten prisigalvojat visokių taisyklių ir taip toliau, tai kad mes, Ekoagros, nesam teisės aktų leidėjas ir tuo pagrindu yra užtikrinimas pamatinio efektyvios kontrolės principo įgyvendinimas. Tai teisės aktais reikalavimus nustatančios ir jų laikymą prižiūrinčios institucijos yra skirtingos. Taip, tai kontrolės institucijos pranašumai. Tai yra jų keletas, tai vienas iš jų yra veiksmingumas, tai mes renkam bei panaudojam veiksmingai kontroliai būtinus duomenis ir informaciją iš kitų valstybės institucijų. Patikimumas vartotojai, tai veiksminga nešališkos trečios šalies kontrolė yra pridėtinė vertė ir garantija pirkėjui. Ekagros yra nepelno siekianti organizacija, tai visi ūkininkų mokami mokesčiai sertifikavimo yra skirti tik tais įstaigos išsilaikymai. Ir kaip ir jūs, žemdirbis, taip ir mūsų veiklą kontroliuoja atitinkamos institucijos ir kontroliuoja, ir tikrina, ir vertina. Tai kaip Europos komisija, Žemės ūkio ministerijos centralizuoto audito skyrius, NMA, nacionalinio akreditacijos biuro, išoriniai finansiniai auditojai ir kiti. Pas mus yra įdiegta vidaus kontrolės kokybės ir nešališkumo sistema, kuri gerina darbo kokybę, efektyvumą ir nešališkumą. Tai yra įdiegta kokybės vadovas ir vidaus kontrolės sistema, yra antikorupcinė vadybos sistema, etikos kodeksas, viešų ir privačių interesų derinimo bei nulinės dovanų politikos nuostatos. Įstaigoje yra darbuotojų kvalifikacijos kėlimo programa ir kaip kiekvienais metais, taip ir šiemet atliekam anoniminės veiklos vykdytojų apklausas ir ankstesnių metų duomenimis praėjusių metų. Įstaigos darbą labai gerai vertina maždaug 92% veiklos vykdytojų. Tai kaip kontrolės institucijai, tai pakankamai aukštas teigiamas įvertinimas. Kas liečia sertifikavimą pačios ekologinės gamybos 22, 23, 24 metais, tai 23 metais buvo pakankamai nemažas sertifikuotas plotas ir buvo ūkių skaičius 2645, kurie užėmė 271 tūkstantį su trupučiu hektarų. Iš tų visų 2645 ūkių 1204 ūkiai užsiėmė gyvulininkystės veikla, tai maždaug sudarė apie 45% su trupučiu. 23 metais sumažėjo sertifikuotų ūkių plotas ir pakankamai ženkliai apie 40 tūkstančių sumažėjo ir sertifikuotas plotas. O gyvulininkystės ūkių neženkliai sumažėjo, tas procentas išliko praktiškai toks pat. 24 metais stebim šiokius tokius atsigavimo ženklus ir sertifikuotų ūkių skaičius jau didėjo netgi veiklos vykdytojų skaičių ir lenkė 22-23 metų skaičius, tai buvo pasiektas 2801 ūkis buvo sertifikuotas ir šitie ūkiai ūkininkavo 250 tūkstančių su trupučiu plote. Iš visų šitų ūkių buvo 1243 ūkiai, kurie sertifikavo gyvulininkystės veiklą, tai maždaug apie 44 su trupučiu ploto, tai tas padidėjimas ūkių buvo iš daugiau augalininkystės ūkių, kurie nesertifikuoja gyvulių. Taip, kas liečia ekologiško naminių paukščių sertifikavimą, tai 24 metais sertifikuota 20 veiklos vienetų, kurie augina naminius paukščius.
tai nėra taip daug, vis tiek populiariausios gyvūnų rūšys, kurias ūkininkai augina, yra galvijai, avys. Tai iš tų 20 veiklos vykdytojų, veiklos vykdytojų augina ir sertifikuoja antis, mėsinius viščiukus, pentardas, vištas dideklės, žąsis ir kalakutus. Tai šie skaičiai yra iš mūsų kasmetinių protokolų surinkti. Tai kaip žinot, paukščiai nėra ilgamžiai gyvūnai, tai kaip pavyzdys mėsiniai vikščiukai, jie ten 3-4 mėnesiai ir jau užauga. Tai natūra šiek tiek yra daugiau užauginama tų paukščių, negu čia parašyta. Taip, tai dabar reikalavimus ir visus teisės aktus ir kokius netitikimus dažniausiai veiklos vykdytojai daro, tai pristatys Utenos filialo ekspertė Rūta. Tai žodis jai ir dabar norėčiau pasakyti, kad jeigu turėsit klausimų, tai galite ir čiate parašyti, taip pat po pranešimą visus klausimus pasistengsim atsakyti jum tiek žodžių, tiek raštu. Tai žodis Rūtai ir daro klausimasi. Labą dieną. Ar girdisi? Taip, labai gerai. Labai gerai. Dar sykį labą dieną visiems. Seminarai mūsų šitie susiję ir su paukščiais, ir su gyvulininkystė. Stengiamės paruošti kiekvienus metus ir kažkokių ypatingų naujovių nėra, bet manyčiau, kad yra labai gera pasikartoti, gal kažkas, kas nebe pirmą kartą mus ir klauso, nieko labai naujo nesužinos, bet tikiuosi, kad galbūt prie mūsų prisijungė ir nauji žmonės, kurie va tą informaciją girdės naujai ir jiem bus įdomu. Tai noriu pasakyti, kad ekologinės gamybos reikalavimai visose srityse jau galioja nuo 22 metų sausio 1. Tai pagrindinis reglamentas Europos parlamento ir tarybos reglamentas 2018/848, juo yra nustatomi ekologinės gamybos principai ir taisyklės, kuriomis reglamentuojama ekologinė gamyba, susijęs sertifikavimas, nuorodų į ekologinę gamybą naudojimas ir reklamuojant produktus. Taip pat kontrolę reglamentuojančios taisyklės, papildančios reglamentą 2017/625 nustatytas taisyklės. Šiuo metu galioja konsoliduota redakcija, kuri yra nuo 2024 gruodžio 1 dienos. Mes šitą reglamentą vadinam baziniu. Taip pat Europos komisija yra priėmusi deleguotuosius ir įgyvendinamuosius teisės aktus, įgyvendinančius tam tikras šio bazinio teisės akto nuostatas. Mūsų šalyje yra parengtos ekologinės gamybos taisyklės. Jas parengė ir 2000 metų gruodžio 28 įsakymu 375 patvirtino Lietuvos žemės ūkio ministerija. Šitose taisyklėse yra apibrėžta tam tikrų bazinio reglamento nuostatų įgyvendinimas. Galioja šiuo metu suvestinė redakcija nuo 2024 metų gegužės 1 dienos. O ir ko čia mane bėga? Na ir apie paukščius pradėkim dabar ir viskas prasideda nuo naminių paukščių kilmės. Galioja reikalavimas, kad ekologiškai užauginti naminiai paukščiai turi būti išsiritę ir užauginti ekologinės gamybos vienetuose. Tačiau dar nėra iki šiol ekologiškų naminių paukščių mažųjų galimybės įsigyti, todėl leidžiama neekologiškai užaugintus naminius paukščius
įvesti į ekologinės naminių paukščių gamybos vienetą. Ir tam reikia užpildyti prašymus ekologiškų gyvūnų duomenų bazėje. Galima įsigyti neekologiškai auginamus paukščius, kai pulkas formuojamas pirmą kartą, jis atnaujinamas arba keičiama sudėtis. Kai kokybiniai ar kiekybiniai ūkininkų poreikiai negali būti patenkinti. Ir dar vienas apribojimas, kad įsigyjami paukščiai turi būti jaunesni kaip 3 dienų. Prašymai teikiami ir leidimai išduodami ekologiškai auginamų gyvūnų ir ekologinės akvakultūros gyvūnų jauniklių duomenų bazėje, kuri yra pasiekiama interneto adresu, jisai skaidriai yra nurodytas. E, Veiklos vykdytojas prisiregistruoja vieną kartą ir po to prisijungia tada, kada jam reikia. Ir visiems primenu, kad jeigu nesugebate, nemokate ar abejojate savo galimybėmis, paskambinkit mum ir mes padėsim ir prisiregistruoti, ir pamokysim užpildyti prašymus. Kai ūkis, ekologiškas turiu omeny, įsigijo neekologiškai augintus mažuosius viščiukus, būna nustatomi perėjimo prie ekologinės gamybos laikotarpiai. Ir tie paukščiai, vėlgi primenu, turi būti įvesti į ekologinės gamybos vienetą jaunesni kaip 3 savaičių. Taigi mėsiniams paukščiams išskyrus Pekino antis tai yra 10 savaičių, Pekino antims 7 savaitės, dėsliesiems naminiams paukščiams visiems 6 savaitės. Pažymėtina, kad naujai įsigyti naminiai paukščiai nuo kitų naminių paukščių turi būti laikomi atskirai arba turi būti atpažįstami iki perėjimo prie ekologinės gamybos laikotarpio pabaigos. Apie reikalavimus naminių paukščių veisliai. Jie yra nustatyti siekiant užkirsti kelią intensyvaus auginimo būdų taikinimai. O naminiai paukščiai turi būti auginami tol, kol pasieks minimalų amžių arba turi būti auginamos lėto auginimo naminių paukščių padermės, kurių sąrašą yra parengusi kompetentinga institucija. Kompetentinga institucija yra Lietuvos Respublikos Žemės ūkio ministerija. Taigi ekologinės gamybos taisyklėse nurodyta, kad Lietuvoje prie lėto auginimo naminių paukščių yra priskirti prie žąsų Lietuvos vištinių žąsų veislės paukščiai, prie mėsai skirtų viščiukų paukščiai, kurių faktinis dienos svorio prieaugis neviršija 50 gramų. Kai ūkininkas neaugina aukščiau paminėtų auginimo padermių naminių paukščių, yra nustatytas minimalus naminių paukščių amžius. Vištų 81 diena, kastruotų gaidžių 150 dienų, Pekino ančių 49 dienos, muskusinių ančių patelių 70 dienų, muskusinių antinų 84 dienos, mulardinių ančių 92 dienos, perlinių vištų arba pentardų 94 dienos, kalakutų ir kepti skirtų žąsų 140 dienų ir kalakučių 100 dienų. O dabar apie pašarus.
Paukščiam galioja visos taisyklės kaip ir kitiems gyvūnams ekologinės žemės ūkio gamykloje, bet atkreipsim į kitokius į dar papildomai jiems keliamus reikalavimus. Taigi ne mažiau kaip 30% pašaro turi būti iš paties ūkio. Arba tuo atveju, kai neįmanoma pasigaminti reikia su kitais ūkiais, ar perėjimo prie ekologinės gamybos vienetais, ar pašarų vykdytojais, naudojančius pašarus ir žaliavas iš to paties regiono. Aš noriu pasakyti, kad tas pats regionas tai yra visa Lietuva. Paukščiams dienos racionas turi būti papildytas rupiaisiais pašarais, šviežiais arba džiovintais pašarais arba silosu. Paukščius draudžiama šerti per prievartą ir nenaudojamos auginimą skatinančios medžiagos ir sintetinės amino rūgštys. Pašarinės žaliavos turi būti ekologiškos. Pažymėtina, kad kai nėra ekologiškai pagamintų baltyminių pašarų naminių paukščių rūšims lesinti ir Lietuvos Respublikos Žemės ūkio ministerija yra patvirtinusi, kad nėra pakankamo ekologiškų baltyminių pašarų kiekio. Neekologiški baltyminiai junginiai, tokie kaip amino rūgštys lizinas, metioninas, gali būti naudojami, jei tenkinamos šios sąlygos. Nėra jų ekologiško atitikmens, jie pagaminti arba paruošti nenaudojant cheminių tirpiklių, jie naudojami tik paukščių jaunikliams šerti konkrečiais baltyminiais junginiais ir didžiausias šitiems gyvūnams leidžiamas procentas yra 12 mėnesių laikotarpį turi neviršinti 5%, skaičiuojant sausomis medžiagomis. Truputį įsiterpsiu, Rūta, viskas teisingai pasakyta. Dabar yra ekologinės gamybos taisyklių paruoštas naujas projektas, kuris jau patalpintas teisė. Tai va šitiem pašaram bus reikalingas individualus leidimas. Tas bendras leidimas jis kaip ir nebegalios, reikės individualiai kreiptis į Ekoagros dėl leidimo gavimo. Taip, ir dabar yra nustatyta data, iki kiek jie galiojami, bet, tai kadangi kreipsitės prašydami leidimo, tai žinoma nesuklysit ir išduosim mes nustatę, jeigu jums tikrai reikia, išduosim leidimą. Apie rupiuosius pašarus naminių paukščių racione. Esant sąlygoms, kai teritorijoje, kurioje laikomi naminiai paukščiai, yra nepakankamai pašarų, pavyzdžiui, dėl nenutirpstančio sniego ar sausringo oro sąlygų, į naminių paukščių mitybos racioną turi būti papildomai traukiami rupieji pašarai. Tai yra šienas, šienainis, silosas ir taip toliau. Jei dėl apribojimų ar įpareigojimų, kuriuos nustato pagal ES teisės aktus, naminiai paukščiai yra laikomi uždarose patalpose, jiems turi būti nuolat duodama pakankamai rupiųjų pašarų ir tinkamų medžiagų, kad būtų patenkinti jų etologiniai poreikiai. O dabar apie paukščių gerovę. Vienas iš jų, kad yra draudžiama pešti gyvus naminius paukščius. Kitas dalykas kalba apie snapų apipjaustymą. Tai jeigu yra iškyla toks poreikis siekiant pagerinti tų paukščių sveikatą arba tada, kai kyla pavojus darbuotojų saugai, galima atlikti snapų apipjaustymą. Tai reikia atlikti per pirmas 3 gyvenimo dienas
ir gavus viešosios įstaigos Ekoagros leidimą. Dabar apie laikymą ir auginimą. Taigi, bet kurios rūšies naminių paukščių auginimui negali būti naudojami narvai, gardai. Laikymo vietos privalo būti kreikiamos, bent trečdalis grindų ploto turi būti tvirtos konstrukcijos, tai yra ne iš lentelių ar grotelių. Vištoms dedeklėms skirtose paukštidėse turi būti prieinama pakankamai didelė grindų dalis, nuo kurios galėtų surinkti paukščių mėšlą. Natūralus apšvietimas gali būti papildomas dirbtiniu apšvietimu, bet ne daugiau kaip 16 valandų per dieną ir turi būti numatomas nepertraukiamas mažiausiai 8 valandų naktinis poilsis be dirbtinio apšvietimo. Auginant penimus naminius paukščius nustatytas, kad bendras naudojamas bet kokio gamybos vieneto paukštidžių plotas negali viršinti 1600 kvadratinių metrų. Vienoje paukštidės sekcijoje laikyti leidžiama ne daugiau kaip 3000 vištų dedeklių. Kai dėl nepalankių oro sąlygų priėjimas prie vandens telkinio negalimas, vandens paukščiai turi turėti priėjimą prie vandens vis tiek, kad galėtų panardinti galvą ir taip išsivalyti plunksnas. Paukštidėms keliami reikalavimai. Visi paukščiai turi turėti galimybę laisvai patekti į diendaržius per landas, kurios turi būti paukščiams tinkamo dydžio ir bendras jų ilgis ne mažesnis nei 4 metrai 100 kvadratinių metrų naudingo uždaros paukštidės patalpų ploto. Paukščiai turi turėti galimybę šias landas pasiekti be jokių kliūčių. Pagal poreikį turi būti įrengtos rampos, įrengtos laktos tupyklos. Prieš kiekvieną naują auginamą paukščių partiją pastatuose neturi likti jokių ūkinių gyvūnų, pastatai ir įranga per tą laiką turi būti išvalyti, išdezinfekuoti. Informaciją reikia suregistruoti ekologinio gamybos žurnalo 7 lentelėje. Paukštidės gali būti padalytos į atskiras dalis, jos gali būti daugiaaukštės ir gali būti kilnojamos. Tai va, į atskiras dalis padalytoms paukštidėms keliamas reikalavimas toksai, jos gali būti rengiamos uždaros, turi būti įrengtos uždaros pertvaros penimiems paukščiams, išskyrus galus galas. Čia yra vištos galus, galas yra vištos. Ar pusiau uždaros, tinklai tinkleliai, tėviniams galus paukščiams, vištoms dedeklėms, vištaitėms, gaidžiukams ir penimiems galus naminiams paukščiams. Vadinasi, visoms vištoms gali būti pusiau uždaros tinklai tinkleliai, visiems kitiem paukščiam turi būti aklina siena. Paukštidėse su daugiaaukštėmis sistemomis gali būti naudojamos tik tėviniams galus galas paukščiams, vištoms dedeklėms, vištaitėms, kurios auginamos kiaušiniams dėti, ir vištaitėms, iš kurių auginami tėviniai paukščiai ir gaidžiukai auginti.
Šitą paukštidę gali sudaryti ne daugiau kaip 3 aukštai naudingo ploto, įskaitant pirmą, kuris yra ant žemės. Iki 2030 metų sausio 1 dienos taikoma išimtis dėl nustatyto didžiausių aukščio skaičiaus ir mėšlo šalinimų sistemos reikalavimų. Jeigu šitos daugiaaukštės paukštidės buvo įrengtos iki 2018 metų, kurios ir dar buvo įrengtos laikantis du Europos reglamento 834 skersas brūkšnelis 2007 ir reglamento 889 skersas brūkšnelis 208. Daugiaaukštėms paukštidėms taip pat turi būti toks reikalavimas: ant apatiniuose aukštuose esančių paukščių negali byrėti mėšlas, sistemoje turi būti įrengta veiksminga mėšlo šalinimo sistema, paukščius lengva apžiūrėti ir paukščiai gali lengvai patekti į skirtingus aukštus arba tarpinius plotus. Kita paukštidių rūšis, gal sakykim, tai yra kilnojamoms paukštidėms. Jos mūsų praktikoje pasitaiko ir šios paukštidės turi būti per auginimo ciklą reguliariai perkeliamos. Turi būti užtikrinama, kad paukščiams prieinama pakankamai augmenijos ir paukščių laikymo tankis neturi viršyti 30 kilogramų gyvojo svorio viename kvadratiniame metre, jeigu šitos kilnojamosios paukštidės grindų plotas neviršija 150 kvadratinių metrų. Reikalavimai paukščių laikymo sąlygom tai tokių kaip tankis, mažiausiai skirtas plotas uždarose patalpose, laktoms, tupykloms. Pagal paukščių rūšis yra nurodyti reglamente 2020/464 pirmo priedo 4 dalyje. Kadangi Lietuvoje labiausiai yra paplitęs vištų dedeklių bei broilerių auginimas, tai iš šito reglamento tiesiog pateikiame šių gyvūnų laikymo tankį ir mažiausią plotą uždarose patalpose. Taigi vištoms dedeklėms didžiausias paukščių skaičius viename uždaros paukštidės patalpos naudingo ploto kvadratiniame metre negali būti daugiau kaip 6. O penimiems paukščiams, tie, kurie laikomi stacionariose paukštidėse, 21 kg gyvojo svorio viename kvadratiniame metre. Laikant kilnojamose paukštidėse, tas svoris gali būti padidintas iki 30 kg gyvojo svorio viename kvadratiniame metre. Kaip ir minėjau, jeigu šios kilnojamos paukštidės grindų plotas neviršija 150 kvadratinių metrų. O dabar apie diendaržius. Naminiams paukščiams turi būti įrengiami patrauklūs diendaržiai, kurie turi būti visiškai prieinami visiems paukščiams. Naminiams paukščiams diendaržiai turi būti prieinami mažiausiai trečdalį jų gyvenimo trukmės, tačiau kiek įmanoma praktiškai ilgiau. Ir jei yra tinkamos fiziologinės fizinės sąlygos nuo kuo mažesnio amžiaus, išskyrus tuos atvejus,
kai pagal sąjungos teisės aktus taikomi laikini apribojimai. Didžioji diendaržių ploto dalis turi būti padengta augalija. Turi būti įrengtas pakankamas skaičius girdytuvių ir pažymėtina, kad kai pagal ES teisės aktus taikomus apribojimus ir įpareigojimus susijusius su žmonių ir gyvūnų sveikatos apsauga, veisliniai paukščiai ir jaunesnės nei 18 savaičių vištaitės negali patekti į diendaržius, tai diendaržiais gali būti laikomos stoginės. Bet tokiais atvejais jos turi būti atitveriamos vieliniu tinklu nuo kitų paukščių. Baigus auginti naminių paukščių partiją, diendaržiai turi būti palikti tušti ne mažiau kaip 2 savaites, bet kokiu atveju iki tol, kol ataugs augalija. Paukštidžių, kurios padalytos į atskiras dalis ir kuriuose laikomi keli pulkai, kiekvieniai daliai skirti diendaržiai taip pat turi būti atskirti ir sąlyčio tarp skirtingų pulkų negali būti. Tai yra skirtingi pulkai negali susimaišyti. Žąsims skirtame diendaržyje turi būti sudaromos sąlygos lesti žolę. Tai va, atkreipiu dėmesį, kad yra atnaujinta ekologinės gamybos žurnalo numeris 3 lentelės forma, ten yra ABC ir mes pildom, jeigu auginam tik paukščius, tik paukščiams skirtą formytę. Diendaržio ribos turi būti ne toliau kaip už 150 metrų nuo artimiausios įėjimo-išėjimo į paukštidę landos. Šis atstumas gali būti padidintas iki 350 metrų, kai yra įrengtos pastogės ne mažiau kaip 4 vienetai hektare. Šios pastogės apsaugotų paukščius nuo nepalankių oro sąlygų ir plėšrūnų. Didžiąją diendaržio plotą dalį turi dengti įvairių rūšių augmenija ir ji turi būti reguliariai prižiūrima. O įrengtos priedangos, pastogės arba turi būti ir pakankamai pavėsingų vietų, krūmų, medžių ir taip toliau. Reikalavimai paukščių laikymo sąlygos diendaržiuose taip pat yra nustatyti reglamente 2020 /464 pirmo priedo 4 dalyje. Kaip ir aną kartą, kadangi pas mum yra paplitę daugiausiai vištų dedeklių ir broilerių auginimas, tai šioj skaidrėj pateikiu gyvūno laikymo tankį ir mažiausią plotą aikštelėse būtent šiems paukštukams. Tai yra vištoms dedeklėms diendaržyje turi tekti 4 metrai, vienam paukščiui 4 kvadratiniai metrai, o penimiems naminiams paukščiams laikant stacionariose aikštelėse vienam paukščiui 4 kvadratai, o kilnojamose paukštidėse vienam paukščiui 2,5 kvadratinio metro. Apie ženklinimą. Kai visą procesą atlieka sertifikuotas veiklos vykdytojas ar trečioji šalis, tai yra subrangovas, turi būti pateikta subrangos sutartis ir dokumentai įrodantys subrangovo vykdomos veiklos sertifikavimą. Perdirbant, ženklinant maisto produktus galima naudoti medžiagas, tai yra dažiklius mėsai, kiaušinių lukštams ženklinti. Nurodytas reglamente
1333/2017 straipsnyje. Kiaušinių gamybos ir pateikimo į rinką standartai yra nustatyti Reglamente 2023 m. 2466. Žmonių maistui skirti kiaušiniai privalo būti paženklinti. Ženklinimo išimtys taikomos tik smulkiems ūkininkams, savo ūkyje auginantiems ne daugiau kaip 50 vištų. Ant kiaušinio turi būti žymenys, kuriuos sudaro skaičių ir raidžių seka, skaidriai parodytas pavyzdėlis. Pirmasis skaičius reiškia dėdeklių vištų laikymo būdą. 0 tai yra ekologinis ūkininkavimas, o tai reiškia, kad yra taikomi ekologinio ūkininkavimo reikalavimai. 1 laisvai laikomų vištų kiaušiniai, tada, kai vištoms sudarytos sąlygos būti lauko aptvaruose. 2 ant kraiko laikomo vištų kiaušiniai, kai vištoms sudarytos sąlygos laisvai vaikščioti pastato viduje. Ir 3 narvuose laikomo vištų kiaušiniai. Raidytės, pavyzdėlyje nurodyta LT, nurodo šalies kodą, kur laikomos dėdeklės vištos. Lietuvoje padėti vištų kiaušiniai turi ženklą LT. Lietuvai tapus ES nare, kiaušiniai įvežami ir iš kitų ES valstybių, taigi parduotuvėje galime matyti ženklą ne tik LT. Trečioji, ten kur kryželiai sudėti, žymens dalis rodo vištų dėdeklimo laikymo vietos veterinarinio patvirtinimo numerį, kuris reiškia, kad laikymo vieta kontroliuojama ir kompetentingos tarnybos. Noriu atkreipti dėmesį, kai dėl kažkokių priežasčių veiklos vykdytojo sertifikate nėra suteikta kiaušinius realizuoti kaip ekologišką produkciją, kiaušinius ženklinti kodu, kuris prasideda skaičiumi 0, negalima, nes taip būtų klaidinamas vartotojas. Dabar noriu supažindinti su dažniau pasitaikančiomis neatitiktimis. Viena iš jų yra, kai neužtikrinamas pakankamas lizdų skaičius arba jų plotas dėsliesiems paukščiams. Taigi, vienas lizdas turi būti skiriamas ne daugiau kaip 7 vištoms dėdeklėms, o jei naudojami bendri lizdai, tai vienam paukščiui turi tekti ne mažiau kaip 120 cm² bendro lizdo ploto. Kitas neatitikimas, kai neužtikrinamas pakankamas laktų tupyklų ilgis ar plotas. Vienai vištai dėdeklei turi būti skirta ne mažiau kaip 18 cm laktos ilgio, o penimiems naminiams paukščiams turi būti skirtas bet koks laktų ar pakeltų tupyklų derinys, kai vienam paukščiui užtikrinama ne mažiau kaip 5 cm laktos arba ne mažiau kaip 25 cm pakeltos tupyklos. Neužtikrinamas pakankamas landų skirtų patekti iš uždarų paukštidės patalpų į stoginę ar diendaržį ilgis.
Pažymim, kad bendras paukštidės išorės sienoje esančių landų ilgis 100 kvadratinių metrų uždarų patalpų plotų turi būti ne mažesnis kaip 104 metrai, o bendras landų iš uždarų paukštidės į stoginę patekti ilgis turi būti ne mažesnis kaip 2 metrai. Čia nepriklauso, kiek vištų laikote paukštidėje. Čia yra reikalavimas būtent paukštidėjai. Taigi ir kartais nutinka, kad nesilaikoma lauko aikštelių ploto charakteristikos ir techninių reikalavimų. Tai yra neįrengtos lauko aikštelės ir diendaržiai arba jos įrengtos nepakankamo dydžio. Taigi, naminiai paukščiai turi turėti galimybę patekti į diendaržį ne mažiau kaip trečdalį savo gyvenimo trukmės ir pagal kiek galima ilgiau. Vienai vištai dedeklei skirtas plotas diendaržy turi būti ne mažesnis kaip 4 kvadratiniai metrai. Ir dar pakartosiu, kad didžiąją naminiams paukščiams skirtų diendaržių ploto dalį turi dengti įvairių rūšių augmenija ir be abejo jinai prižiūrima. Noriu pasakyti, kad šituos skaičius, kur dabar prie neatitikčių išvardinau, visi jie yra surašyti reglamento 2020 m. 464 antro priedo ketvirtoje dalyje. Viskas čia yra išdėstyta paukšteliam, viskas aišku. Be to, jei iškyla klausimų, vėlgi skambinkit, klauskit, padėsim. Ačiū uždėmesį. Klausimų gal turit? Tai ačiū Rūtai už pristatymą. Klausimų buvo šiek tiek raštu užduota, tai į daugumą pavyko atsakyti. Tai gal dabar dar bus kažkas žodžiu, jeigu nori paklausti. Tai kaip suprantu, klausimų nėra, tai galima baigti rašymą ir atsisveikinti, palinkėti geros dienos ir gerų darbų. Viso geriausio. Viso gero. Viso gero.